Mylimieji, nuostabus yra patyrimų kelias. Tai ne ritualai, ne dogmos. Tai yra mūsų patyrimai, mūsų gyvenimas. Mes gyvename prasmingą gyvenimą šviesoje, meilėje, tiek, kiek jos geriame iš paties meilės šaltinių. Rojaus trybės aš esu. Šiandien ryte aš perskaičiu atsidarius elektroninių laiškų archyvą vieno mano gero bičiulio, Uranto, laišką. Jis pateikė nuorodą, kaip mokymo misijoje panašiai Makiventa Melkizedekas kalba tą, ką aš daug metų pateikiu Urantams. Aš trupučiuką paskaičiau ir man akivaizdu tapo, kad visi Melkizedeko mokymai yra pilni tų priimančiųjų jo mokymus anglų kalba pasamoninių baimės teršalų. Iš esmės, aš dėl to ir nutraukiau bendravimą su mokymo misijos dalyviais, amerikiečiais, nes jie nesupranta dvasinio gyvojo meilės patyrimo. Ne vienas iš jų nėra pabudę dvasioje. Gyvena vien intelektu. Ir dabar, skaitydamas Makiventos Melkizedeko mokymą, aš matau tik tai gąsdinimą. Gąsdinimą, bus blogai, bus dar blogiau, ruoškitės, jums čia yra perspėjimas, bet visiškai neparodomas kelias, kur yra tos durys, į kurias pabeldus atsidaro kūrėjo meilės fontanai ir pats kūrėjas yra atrandamas. Niekas nekalba apie rojaus trejybės, aš esu gyvąją šventovę, gyvąją religiją. O be šventovės neįmanoma išspręsti tų problemų, kurios turėtų užgriūti ir to paties Melkizedeko mokyme pateiktais teiginiais. Bet juk gyvenimo prasmė yra, kaip tas problemas spręsti, o nesusigūžus laukti. Laukti, kad dar ateis blogesni laikai. Tai štai visos mokymo misijos, daugybės mokymų, kurie yra virš 10 000 lavinos, jo žmonės prislėgė. Kas gali skaityti 10 000 ir daugiau pateiktų mokymų, kai nėra parodoma išeitis? O išeitis neparodoma, kadangi nėra tų, kurie priima atsiverimo ir paties kūrėjo atradimo savo širdyje ir savo širdimi. Tuomet ir eina tie mokymai, kiek jų viduje yra teršalų. Teršalų ir jie patenka į tuos mokymus. Kiti skaitantys vėl išsigasta dar labiau. Ko reikia tikėtis, ko reikia laukti. Ir jie nežino, už ko stvertis. Ta nuoroda yra iš rusų svetainės, Genadijaus tikriausiai svetainės, kur talpinami ir mūsų dvasinių šaltinių, kurie jau išversti į rusų kalbą ir kurie dar verčiami kaip akimirkos amžinybė į rusų kalbą. Tai štai ir pats Genadijus, tos svetainės sumanytojas ir kuris tiek intensyviai verčia šitos mokymo misijos apreiškimus į mano teiginius tiesiog nereaguoja. Aš jam sakiau, tai yra švaistimas tavo energijos. Toks milžiniškas noras išversti kuo daugiau šitų perteikimų anglų kalbą mokymų. Aš jam sakau, štai pradėk garbinti rojaus trejybę aš esu, atrask ją savo viduje, prisijung prie mūsų šventovės. Ir Julija, kuri nemoka lietuviškai, bet ji prisijungė prie mūsų ir jau kai ką pradeda jausti. Aš jam tą patį rašiau. Prisijung prie mūsų. Ne. Ir toliau
vien tik tai intelektualiai dauginu šitos vertimus. Tai štai, mano mylimieji, gyvasis kelias yra patyrimų kelias, bet ne bet kokių patyrimų. Ne vien tik tai intelektualiai skaitant mokymus. Ne, tų mokymų teiginiai turi būti prasminti mūsų kasdienos veiksmais. O kaip juos įprasminsi, jeigu netrandi iš pradžių kūrėjo? Taigi baisu tokius teiginius taikyti kasdienėme gyvenime. Štai, mes turim va tą aplinką, kurioje yra milžiniškas baimės energinių žemų virpesių bendras laukas. Tai virusams tik ir bujo tokiame laukė. Ir viso pasaulio valdžia dar daugiau suvaro visus žmonės į gardus. Ir apie tai, ką aš kalbėjau, kad prasidės depresijos, prasidės savižudybės, prasidės prievarta. Ir jau dabar kalba Jungtinėse valstijose, Rusijoje, kalba giliau mąstantys žmonės, nors ir netradę kūrėjo. Net ir paskaičiau Lietuvos, vienas iš policijos vadų sako, nusikaltimų sumažėjo. Tų nužudimų, apiplėšimų gatvėje. Natūralu sumažėjo, žmonių mažiau, restoranai neveikia. Tai iš kur tada bus aukos tiems nusikaltėliams? Betgi buityje, ir tas pats policijos pusvadys sako, buityje pagausėjo nusikaltimų. Natūralu, buityje yra daugiau konfliktinių situacijų dabar, nes turi vieni su kitais būti bendrabuvyje, o ten kyla konfliktai, kyla debatai dėl smulkmenų ir griebiamasi prievartos, dėl to, kad žmogus yra visuomeninis, jį reikia apšviesti ir laikyti visuomenėje veiklų, bet nukreipti tam tikru kūrėjo vektoriumi. Be dvasinių mokytojų to pasiekti neįmanoma. O dabar aš perskaičiau, kad mokiniai, mokindamiesi nuotoliniu būdu, nesimoko jie, juk jie nežino, kaip mokyti savarankiškai. O jeigu yra mokymasis sėdint namuose ir žiūrint į kompiuterį, argi čia mokymasis, kai vaikai neįpratinti savarankiškai mąstyti. Tai štai, penktokai, bent aš kur skaičiau, penktokai ėmė tyčiotis iš savo mokytojus. Ta nebeištvėrė, sako, viskas, aš su jumis negaliu daugiau dirbti. Ir atsijungė nuo tos programos. Štai čia yra mažytė smulkmenėlė, kuri vis daugiau plėsis kaip tas pats virusas. Todėl bus apsigimimų daugiau tokiom aplinkybėm, kada besilaukiančios mažylio moteris visą laiką yra stresi, visą laiką nerimas. Ne šiaip nerimas dėl kažko, ką blogai yra padariusi, bet nerimas tvyro visoje visuomenėje. Ir valdžia dar daugiau griežtina priemonės, baudžiant žmonės, kurie nesilaiko karantino. O kodėl nesilaiko? Todėl, kad žmonės jie trokšta išsilieti, jie trokšta būti tam tikroj bendroj grupiai. Ir pabandyk tada juos išlaikyti. O ta Amerikoje jau kalba, bus buntai, gatvėsi, prievarta. Taip, tai pratrūks. Todėl pasekmės, arba aš galėčiau sakyti, kaltė tenka tiems, kurie sumanė tokias priemonės dėl neišmintingumo. Bausti žmonės. Jungtinėse valstijose pastorius buvo suimtas, kadangi jisai vedė pamaldas, kuriuose buvo 400 susirinkusių tikinčiųjų. Policijos komisaras, kuris davė interviu CNN žurnalistui, aiškino, ar ten pres konferencija jau buvo surengta, jis aiškino, kaip mes daug kartų perspėjom tą bažnyčią. Nesirinkit į pamaldas, bet jie nepakluso. Tai dabar tą pastorių suėmė. Nubaudė $250 baudą. Amerikoje
Lietuva, kur skurdas, tai akis bado. Baudas padidino minimaliai nuo 500 eurų iki 1500 ir dar 3 metai laisvės atėmimo. Kur tai yra proto ribos? Žodžiu, mes esam šitame kelyje vieninteliai urantai. Nėra daugiau. Net ir skaitančių Urantijos knygą. Nėra esančių gyvajame kelyje. Visa tai intelektualus kelias, bet jis nėra gyvas. Gyvasis kelias, kai atveri savo širdies voštuvą, atrandi kūrėją. Ir vis daugiau pradedi patirti jį savyje ir atsiduodi jo vedimui, kad tavo gyvenimas būtų tiesiog sulietas su kūrėjo vedimu iš vidaus, minties derintojo pasireiškimu, kiekvieno iš mūsų prote, visame mąstyme. Štai tada mes ir tampame tikraisiais Jėzumis. Tikraisiais žmonėmis. Ir vis stipriau apkabinam ir žmoniją. Ir tai yra vienintelė galimybė, kad nebūtų viruso pasklidimo. Nes tie virpesiai, kurie sklis iš kiekvieno iš mūsų, jie bus per daug aukšti, kad atsirastų virusai palanki terpė. Virusai kyla ten, kur yra žemo energinio dažnio virpesiai. Būtent todėl įvairios epidemijos, šiltinė, maras, visuomet būna, kai prasideda kokie nors maištai, karai, stichinės nelaimės, nes žmonės tada puola į ypač žemų energinių virpesių bendrą lauką. Jie šito nežino. Bet vis tiek jų būsena yra būtent žemo energinio dažnio būsena. Ir tada nusilpsta imunitetas, nusilpsta organizmas, nusilpsta net mąstymas. O juk ir gydytojai, kurie patys eina be meilės, be kūrėjų, patys sako, optimistas greičiau pasveiksta negu pesimistas. Optimistas tai kas yra? Tas, kuris gyvena aukštesnio energinio dažnio virpesiuose. Pesimistas žemesniuose virpesiuose. Tai štai mano mylimieji. Apsauga yra kūrėjas atrastas mūsų kiekvieno viduje. Ir veikimas mūsų, ryštingas, drasus, taip kaip veda kūrėjas. Visumos labui. Ir dar meilės motyvo. Ir daugiau nieko nereikia. Toks mūsų gyvenimas. Kasdien. Ir tai yra šventė ir palaima. Ir tada bus brolystė. Tada nereikės bėgti, kam nors pamačius mus einant į gatvę, į kitą gatvės pusę. Bijančiam, o gal mes galim jį apkrėsti kažkuo. Amen.